tokių asmenybių su tokiu giliu pamaldumu ir tiek daug kentėjusių, tai mes per daug neturim. Ir kur daugiau ar mažiau ir man asmeniškai teko prisiliest prie palaiminto Teofiliaus, tai tas jo pavyzdys buvo be galo brangus ir kartu toks padrasinantis. Jeigu su Viešpaties pagalba jis galėjo tiek daug pakelti, tai pakelis ir tu. Palaimintasis Teofilius Matulionis, vyskupas misionierius, išeina į pasaulį, išeina į Lietuvą. Tas išėjimas, jo simbolizuojamas šitais batais, galima pasibandyti ir įlipti į tuos batus. Mes visi, kaip žmonės, kaip tie, kurie tikim į Dievą, esam pakviesti tapti šventaisiais. Palaimintasis Teofilius turėjo nepaprastai didelę meilę Eucharistijai. Jo didžiulis troškimas buvo įkurti švenčiausiojo sakramento adoraciją. Kai palaimintasis Teofilius po kalėjimo, po lagerio, po tos katorgos sugrįžo į Lietuvą, Kaunas buvo kaip atostogos. Kartu 37 metais Lietuva minėjo nepriklausomybės 20-metį, krikščionybės įvedimo 550 metų. Tai tada daug kas galvojo, kokiu būdu galima būtų šitus įvykius įamžinti. Kaune tarnaujant pas benediktinės, pats dangus pakišo vyskupui Teofiliui mintį, kad šitas labai brangias Lietuvai datas įamžinti pastovę adoracijai, kur žmonės artimai su Viešpačiu gali aptart savo ir visos bažnyčios reikalus. Tas paminklas, kurį palaimintasis Teofilius pastatė įvesdamas nuolatinę adoraciją, jis liko amžiams. Eucharistijos artumas tai buvo sunkiai nusakoma dovana. Vienuolyne mums labai svarbu švenčiausiojo sakramento adoracija, kai Jėzus yra ypatingai gerbiamas toje ostijoje, kuri yra tapusi Kristaus kūnu. Palaimintojo Teofiliaus mintimi ta adoracija turėjo būti už Lietuvą, už tai, kad lietuviai įtikėtų į Dievą, kad Lietuva būtų laisva, kad ji būtų palaiminta ir kad tikrai būtų gerbiamas Jėzus ir jo švenčiausiai širdis. Šiandien mes turbūt visko pilnai net neįvertinsim, jeigu po kažkelių dešimtmečių mes paskui atgavom laisvę ir vėl galėjom atsitiesti, tai reikia ačiū sakyti šitam palaiminto Teofiliaus pastatytam paminklui. Šita prasme, man palaimintas Teofilius labai labai brangus. Tas, kas gerbia palaimintai Teofilių ir tiesiog nori prie jo prisiliesti malda, mintimis, tai visada kviečiame užeiti į bažnyčią ir prisiminti palaimintai Teofilių ir ne tik prisiminti, kad jis čia vaikščio ir buvo, bet tarsi jį gyva dabar užtariantį mus prieš Dievą susitikti.